Jaunystės obuoliai. Vienoje karalystėje, vienoje valstybėje gyveno sodietis ir turėjo 3 sūnus. Senas aš pasidariau. Baigėsi jėgos, kurios dar buvo. Puoselėjau ir ariau mūsų žemę. Tokia valstiečio pareiga. Gimtą kraštą gyniau nuo priešų pašėlusių. Tokia žmogaus pareiga. Ir sūnus jūs šaunius ir tvirtus išauginau. Tokia tėvų pareiga. O dabar mano amžius jau baigėsi. Jėgų nėra net obelį palaistyti. Kamgi žemę maitintoje perduoti patikėti. Tolimoje karalystėje auga sodas su jaunystės obuoliais. Užvalgytum obuolio, seni, iš karto pajaunėtum. Bet skubėki. Rytoj ryte, po 3 gaidžių, bus per vėlu. Tėtuši, aš gausiu tau jaunystės obuolių. Tai, koks greitas. Palauk ir šiek tiek proto pasisemk. Na, tebūnie kaip jūs norite. Kas jaunystės obuolį man gaus, tam ir žemę maitintoje patikėsiu. Kas nuo šio akmens jos tiesiai bus alkanas ir sušals. Kas jos į dešinę bus sveikas ir gyvas, bet neteks žirgo. O kas jos į kairę, ras garbę ir šlovę, o pats bus užmuštas. Už tėvą gimdytoją ir galvos netekti nebaisu. Imtis reikalo? Ne mes. Imtis darbo? Ne mes. O pagerti, palošti geresnių už mus nerasi. Nežudyk manęs, Ivanai. Mano likimas tavo rankose. Ragana mane į spąstus įviliojo. Mes su ją
Senų sąskaitų turime. Visą amžių čia būčiau sėdėjęs, ačiū, pasigailėjai manęs. Ir aš tau pasitarnausiu. Gaukim jaunystės obuolių tavo tėtušiui. Sėskis ant manęs raitas, laikykis stipriau ir nesižvalgyk. Kai sargyba užmigs, lipk per sieną, pamatysi sodą ir skink obuolį. Tik lapų neliesk. Ne. Verčiau aš obuolio paprašysiu, geruoju. Kaip tu, nevykėlė, drįsai mano miegą trikdyti. Atėjau pas tave obuolio. Jaunystės obuolio, savo tėtušiui. Ir pasirengęs tau atidirbti. Tėvas mane išmokė visokio amato. Obuolio. Yra obuolys. Aš tiek turtų turiu, kad tau net nesisapnavo. O jei dar ko nors prireiks, atimsiu, atmušiu. Lauk! Suk! Koščiejus nemirtingasis turėjo žirgą auksiniais karčiais, kuris be naudos stovėjo. Atvesi jį. Duosiu tau jaunystės obuolį. Kopk Ivanai sieną, arklidėje paimk žirgą, tik kamanų neliesk. 40 kartų paprašysiu, bet ką padarysiu, bet žirgą iš Koščėjaus. Gausiu. Iš kur tu toks vikruolis atsiradai? Man reikia jaunystės obuolio, tėtušiui. Aš čia kuo dėtas, aš nemirtingas. O už obuolį jo šeimininkas reikalauja žirgo auksiniais karčiais. Žirgo? O, žino, ko reikalauti. Bet kaip tu, iš manęs, paties Koščėjaus nemirtingojo už dyką drįsai prašyti tokio žirgo. Neprašysiu aš. Atitarnausiu tau sąžiningai. Sąžiningai. Atitarnausi man. Už jūrų, už vandenynų, tarp gūdžių miškų, ragana nuo manęs slepia gražuolę mėlynakę. Atveši ją, padovanosiu tau žirgą auksiniais karčiais. Kažką supainiojo Koščėjus.
Nei gražuolės mėlynakės, nei raganos. Tuščia. Ką tu be manęs būtum davęs, Ivanuška, žiūrėk. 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 Tavęs aš atėjau. Neliesk. Ką tu? Neliesk. Jei sustos tas ratelis, iš karto ragana atlėks. Ir pražudys ir mane, ir tave, Ivanuška. O jeigu jis nesustos, tada eisi su manimi? Eisi, Ivanuška. Bet tai neįmanoma. Galva žmogui skirta ne tik kepuriai nešioti. Galva žmogui skirta ne tik kepuriai nešioti. Imk kepurę. Norite atsilošti? Žirgų reikia. Kas bus, tas bus. Statau. Ko tu, Ivanai, pritilai? Susisielojai? Na kaip man nesisieloti? Negaliu aš jos balandėlės mėlynakės, be laimės, be žmonių palikti. Verčiau aš pats prapulsiu, negu į žirgą ją iškeisiu. Ačiū tau, Ivanuška. Ivanai, neišskirsiu aš tavęs su tokiu grožiu. Paslėpkim ją kur nors. Koščiejų mes apgausim. Mane vesk, Ivanuška. Vis dėlto apgavai, seną raganą. Padėjai gauti nuotaką. Taip padėjai man. Paslaugą padarei. Oi, padarei man paslaugą. Imk žirgą auksiniais karčiais. Tik žiūrėk, kamanų neliesk. Kartu. Ko tu ir vėl susisielojai? Na, juk žirgą teks atiduoti tam kariūnui. Juk negeram reikalui jis jam reikalingas. Žmonėms kankinti. Atiduok jam žirgą. Šis žirgelis pats žino, kokį šeimininką išsirinkti.
Aš sakiau, kad šis žirgas pats pasirinks savo mielą šeimininką. Dabar sudie, Ivanai. Man toliau negalima. Ačiū tau už viską. Ačiū jums, šaunieji. Ačiū jums, mielieji. O Ivaną tą nevykėlį išvysiu. Ką tik minėtas buvai. Tavo broliai kančias iškentė, bet pažadą įvykdė. O tu ką atvežei? Šis obuolys taps jaunystės obuoliu tik to rankose, kas jį gavo. O kas jo neskynė, prisilietęs jo iš karto išnyks. Laimės jums, vaikai, ir džiaugsmo. O obuolio man dabar nebereikia. Į patikimas rankas žemę motinėlę atiduodu. Linksmos bus vestuvės, gražūs bus vaikaičiai, nuostabūs bus kraštai. Ir žemė mūsų